Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki, gerbėjim patronai. Sveiki, mes irgi dar kol kas sveiki. Antradienis. Jis žino, dėl ko savaitgalį nebuvo laidos. Užuojote Audriui. Na, čia nežuojate, aš jau artimiesiam, kai sakom, aš tik tai draugas buvau. Bet tiesą sakant, tai... Bet tiesą sakant, tai yra gera iš esmės tema pokalbio apie tai, kaip žmonės reaguoja į visą šitą koronos krizę. Tiek žmonės, kurie formaliai neserga niekuo. Nes va, turi mano geras draugas, Raimundas Lukšas, aktorius, skaitovas, ekskursijų vadovas. Jis staiga, nu jam sustojo širdis, staiga. Ir į tol nesiskundė nieko. Tiesiog žmogus prarado per šitą karantiną ir visas to susijusios pasiekmes tiek Lietuvoje, tiek aplinkui, visus savo darbus, absoliučiai. Pajamas. Nuotitinkam ir visas pajamas. Ir tokių žmonių, kaip jisai, tai yra ir Lietuvoje, ir visam pasaulio daugybė, žinai. Kaip pranešimas yra, kad New York'e žmonių, kurie mirė nuo širdies smūgių per šitą karantino periodą, kur ten pas juos vyksta, per 3 savaitės, apie 200 žmonių. Tai yra tai, kas buvo, nu, tai viršėjimas virš to standartų, tai yra plius prie to, kas buvo standartinis dalykas. Jie tą dalyką bando pakišti, kad čia maždaug, galbūt tai yra kažkoks, tai, na, tas virusas širdį atakuoja, tačiau aš manau, kad daug prastesnis dalykas. Žmonėm tiesiog dinksta darbai, dinksta pajamos, dinksta ateitis. Kada daugiausiai senukų Amerikoje miršta nuo širdies smūgio? Per pirmą sniegą. Nes jie išeina kas tai sniego. Čia normalus dalykas. Na, bet čia fizinis dalykas, o čia žmonės namuose sėdėjo. Ne, žiūrėk, lentelis čia iš CNBC, bet iš esmės yra oficialus Amerikos darbo departamento, na, tai jų socialinės ir darbo ministerijos atitikmo dokumentas. Per šitas, vat, kelias savaitės nedarbas Amerikoje pašoko 10%. Beveik 7 milijonai amerikiečių be darbo. Šiandien girdėjau 11%. Nu, tai auga, nes auga. Ir dabar, kaip tik bevažiuojant, pažiūrėjau šitas Wall Street Journal naujo tekstas lydas, kad prasideda antroji atleidimų banga. Mhm. Tai yra, pradžioj darbus prarado tie žmonės, kurie dirbo ten aviacijoje, paslaugų sektoriui, maitinime, o dabar jau ir kitus pradeda atleidinėti, skirinant tuos, kurie savalkydavo visiškai tokius nesaugius, bet kurioje krizėje. Nes, nu, iš tikrųjų, stoja ekonomika ir mėnesį laiko pasaulis stovi. Ir Lietuvoje, beje, irgi, čia nors, tarkim, mūsų ekonomikos struktūra kitokia, bet ot, verslo žinios irgi įdėjo, kad per savaitę nedarbas išaugo iki 10,3%. Šiandien minėjo laidoje Mauricas, mes turėjom šiandien įrašą su Lavija. Jo. Ir čia lygintant su karu, karo metu, taigi ekonomika vis tiek dirba kažką. Taip, ekonomika dirba. Bet tai čia kur yra svarbiausias dalykas? Ir žmonės žudo stresas, kuris sukelia nežinomybę. Mhm. Aš atsimenu, kaip Raimis, man, kai tik įvedė tą karantiną, man iškart paskambino, man iškart nedašuto, iš kur pasitokio, na, skausminga reakcija. Paskui man dėjo, kad nu, jisai ne tik prarado visą savo pajamas, jisai net neįsivaizduoja, kiek visas tos laikas tęsis. Taip. Ar jam verta, tarkim, susirasti kitą darbo profilį, jisai šiaip jau du darbų daugybę galėdavo dirbti. Mhm. Ar dar kažką, tai nu, visiškai absoliutinė žinia. Ir dabar, juk turbūt pas populiariausias klausimas, kurį žmonės užduoda visiems tiem, kas arčiau valdžios, arba arčiau tų, kurie sprendimus priima, tai kada pagaliau viskas baigsis. Ja. Čia visuotinis klausimas, Twitter'į, tarkim, aš skaitau juos, kur ten amerikiečiai, žinai, vokiečiai, lenkai, tai irgi tas pas maždaug, kad ir atsimini, kai čia turbūt pirmoji laidoje mūsų skirtai šitam COVID-ui, kai aš sakiau, kad po Velykų tikriausiai prasidės pasaulio atsidarymus. Ir kad pirmieji tikriausiai bus amerikiečiai, paskui seks kiti. Kad turminė atsidarymas. Nu, tai yra, nu, kad bus pradėta naikinti tuos visus judėjimo draudimus, darbo draudimus. Ir baigsis viskas. Jo, baigsis šitas dalykas. Tegul po etapais, bet prasidės pabaiga jau viso šito reikalo. Na, ir tada yra vienas mūsų senas patronas, kuris pastovė čia dėlė pažiūrėti, ką čia Bačiulis vėl nesąmonė kokią pašnekės, nes toks užkitėjęs liberalas, žinai. Tada pasakė, va, supranti, Bačiulis tik paprognozavo, tik iki Velykų viskas susidarys, o tik tą pačią dieną Trumpas išėjo, pasakė, kad na, nenusimato artimo laiko. Nu, prašom, atėjo Velykos ir visas pasaulis prabilo apie tai, kad reikia daryti ekonomiką. Tai aš už Trumpą geriau žinojau, kada jisai pas nuspręs. Nes jau šiandien jau Trumpas sukūrė specialią komisiją,
iš savo aparatų darbuotojų ir ministro kabineto narių, kurie būtent užsiims, būtent kurs planą, kaip atkurti ekonomikos funkcionavimą. Lygiai taip pat Vokietijoje trečiadienį, tai yra rytoj, Merkel renka pasitarimą su visų žemių ministrais pirmininkais Vokietijos ir bus kalbam būtent irgi apie atidarymą. Tam specialiai yra... Dalina, aišku. Ne, tai aišku, ne viskas iš karto. Taip, tačiau jau, na, galiausiai Austrijoje šiandien atsidarė parduotuvės.